Mazeri, Šeškinės Turgelio tautininkų skyrius yra šokė. Ir štai kodėl. Krivickas paskelbė, kad palieka Gražulio partiją, nes Krivickas sako, kad Gražulis palaiko Vatnikus. Nu, marginalios partijos susipyko marga vadovybė. Tai kur čia šokas? Aš sakyčiau, čia toks normalus yra partijos, normali partijos stadija, kitaip sakant, desningumas. Gal ir desningumas, bet Šeškinės Turgelio tautininkų skyrius dar nebuvo pasiruošęs tokiam skilimui. Sveiki. Esame partijos Tauta ir teisingumas būstinėje ir jeigu kas nežinote, tai ši partija yra ta partija, kuriai vadovauja Petras Gražulis. Taip, na, tai yra šitoje būstinėje šiuo metu Lietuvoje vyksta vienintelis vidaus politikoje įdomus dalykas. Gražulio pavaduotojas partijoje, tai patarėjas Seime Kristupas Krivickas palieka jau Gražulį. Apie tai plačiau papasakos Krivicko ir Gražulio bendražygis Naglis Puteikis. Taip. Ai, jau? Taip. Matot, žurnalistam yra daug įdomiau, kada mūsų partija nesusikūrė, o tada, kada išsidrasko. Tai kas ten nutiko? Kaip ir nieko ypatingo. Gražulis išdūrė Krivicką. Įprasti dalykai. Išdūrė. Galite konkrečiau? Mes paruošėme įstatymo projektą, kad už karo Ukrainoje neigimą ar Rusijos agresijos palaikymą būtų baudžiama. Davėm lapus su projektu Gražuliui, kad nuneštų į Seimą. Bet Gražulis nenunešė. O tai pametė? Krivickas sako, kad Gražulis susidėjo su prokremliniais vatnikais. Aš tai tiksliai nežinau. Tik girdėjau gandus, kad Gražulis savo piniginėje nešiojasi kalendoriuką su Putino atvaizdu. Ten kalendoriukas 2006 metų, bet vis tiek. Tai kaip čia taip atsitiko, kad vat, tautininkai reiškia nepakankamai tautiški? O gal galėjo tos savo vidinius reikalus kažkaip tyliai išspręsti? Tyliai? Su Kristupu Krivicku ir Petru Gražuliu tyliai? tikrai, atsiprašau, labai durnai paklausiau. Dar vienas momentas buvo. Kristupas Krivickas savo vedamoje laidoje vardino jam žinomus Kremliaus pakalikus Lietuvoje. Tos laidos transliacija buvo nutraukta ir viskas ištrinta. Na, žinot, šito istorijoje man nuostaba kelia tai, kad Kristupas Krivickas iki šiol turėjo laidą televizijoje. Jo, bet Gražulis negynė Krivicko. Jis gynė tuos prokremlinius, kuriuos Kristupas vardijo. O kai nesutinki su Krivicku, tai turi dvi galimybės. Arba gauni per ausį, arba gauni per kitą ausį. O tai į kurią ausį gavo Gražulis? Gražulis suglaudė ausis ir nubėgo slėptis. Į Gardus? Į Respubliką. Lietuvos? Į laikraštį. Pastomkų. Ir ten neverkti pradėjo kaip įpratęs, o šaukti, kad Krivickas elgiasi kaip konservatorius. O tai Gražulio žodynė yra didesnis įžeidimas nei kitą pavadinti homogėjų. Tai Krivickas turbūt labai įsiuto? Aišku, bet jis yra karatistas, turi diržą ir kimono. Karatistai moka susitvardyti ir vėliau suspardyti. Tai Gražuliui lengvo gyvenimo nebus. Tai visas konfliktas dėl to, kad du vyrai pasimotavo savo tautiškumus ir abiem nepatiko tai, ką pamatė. Ir dar vienas momentas buvo. Kristupas Krivickas kažkaip netyčia nuėjo į sisteminę žiniasklaidos portalą ir ten perskaitė, kad Gražulis buvo nuteistas korupcijos byloje. Tai bet čia jau sena naujiena. Tai, bet nesisteminė žiniasklaida apie tai nerašė. Nesisteminė vis dar rašo, kaip Landsbergis už eurą nusipirko sklypą iš indėnų. Ir kai Kristupas perskaitė apie Gražulio bylą, tai jam net akis paraudo iš pykčio. Matot, Kristupo žodynė korupcija yra daug baisesnis dalykas negu pedi homogėjai. Tai dėl tos priežasties, kaip supratau, Krivickas jau nebebus nei Gražulio pavaduotojas partijoje, nei patarėjas Seime. Ir dar tegu ausis Gražulis pasaugo. O kodėl jūs iš vis Gražulį išsirinkote partijos pirmininku? Matot, Gražulis yra kaip tuščias butelis be depozito lipduko. Nėra kur padėti, tai ir dėlioji iš kampo į kampą į taromatą, įkišti negali. Už tarą tai bent 10 centų gali gauti, o už Gražulį ir tiek negautų. Bet galim tiesiog išmesti. Reikia rušuoti. Kai šalia plastiko ir stiklo konteinerių atsiras konteineriai istoriniams šiukšliams, tada ir bus galima išmesti. Bet kaip taip atsitiko, kad jis tapo pirmininku? Vat kaip jūs nepastebėjote, kad Gražulis visai netinka tautininkų partijai?
Gražulis yra kaip jo dukros papuošalai. Iš pirmo žvilgsnio atrodo, kad labai tinka ir labai gera kaina, o vėliau paaiškėja, kad yra netaurus politikas, o toksiškas ir nekokybiškas fuflo. O tai jūs, Naglį, irgi ketinate palikti Gražulį? Ne, aš toliau būsiu jo patarėjų. Nemaišykim politikos ir algos. Patarėjo alga man yra labai reikalinga. Senus butelius priduodamas tiek neuždirbsi. Patikėkit manim, aš bandžiau. O na dar paklausiu vieną klausimą. Tai o Kristupas Krivickas ir Petras Gražulis anksčiau irgi pykdavosi, buvo kokių nesutarimų? Vienu klausimu jie nesutardavo niekada. Gražulis norėdavo, kad Krivickas posėdžiuose sėdėtų be marškinėlių. Nuogų torsų. Krivickas nesutikdavo, o dabar va, skiriasi. Na kągi, štai ir sužinojome, kas labai svarbaus vyksta labai svarbioje Lietuvai partijoje. Priminkit, koks partijos pavadinimas? Tvarkos ir... Ne. Tautos ir par... Ne, tauta ir teisybė, teisinga tauta, kažkas į tą pusę. Arba į skirtingas pusės. Ačiū, dėkojame Nagliui Puteikiui. O kam čia tie buteliai? Ai, čia partijos iždas.